Visą laiką žiūri į skonį. Visą laiką žiūri į skonį, į tai, kaip tai padaryti, kaip sugalvot, kad tai būtų skanu, kaip pasiekti optimalų rezultatą. Aš tai 10 klasėje dar negalvojau, kur stosiu. Aš ir 12 dar nelabai galvojau. Aš virtuvėje atsidūriau būdamas 25, profesionalioj virtuvėje. Neprofesionalioj virtuvėje aš atsidūriau galbūt 16. Pirmas įgy. Stovykloje gaminau vaikam 200 vaikų. Radisson Blu Astoria, mano pirma mokslo vieta ir pirma darbo vieta kaip virtuviai. Vėliau buvo Esperanza ir Taimas, o dabar yra Sapiegos ir Vilkynė. Idėja, kad viską imti iš vietinių arba užsiauginti patiem. Daržų yra 2, bet juose rūšių, kas auga, yra koks 50 gal. Pomidorai, moliūgai, pomidorai juodi, pomidorai geltoni, pomidorai oranžiniai, nežinau, kiek radom sėklų, tiek auginam. Bet mes pakankamai daug atrinkinėjom tų sėklų, ką mes norim auginti ir, žinai, nesinori auginti tų standartinių lietuviškų daržovių. Tai matom, ką šiemet užsiauginom ir ką galim kitiem metam pradėti galvoti auginti. Tai kitais metais manau, kad daržas bus dar įspūdingesnis. Aš turiu 3 dalykus atsipalaidavimui gyvenime. Pirma, tai šeima ir vaikus, kurie tiesiog užima didelę dalį laiko ir tau tiesiog išgaruoja visos mintis, ką tu darei prieš tai ir tu nebegrįžti. Antras yra knygos, kas labai padeda užsimiršti. Ir trečias, mano mėgstamiausias dalykas atsipalaiduoti arba iškrauti save. Ir iškrauti taip labai stipriai yra dviračiai. Aš minu daug ir dažnai po darbo tai darau, nors atidirbi visą dieną. Ir man labai gerai išjungia visus smegenis. Bijo keisti prieš mūsų esantį kartą ir dar dalis mūsų kartos. Nes tie, kurie yra po mūsų, jie nebebijo visiškai. Jie gali vieną dieną ateiti ir sakyti, aš noriu žiauriai dirbti virtuvėje. Man čia yra mano gyvenimo tikslas, bet kai jie pamato, kas yra ta tikroji virtuvė, ne Jamie Oliverio show, o pamato tai, kas yra, ta prasme, kad tai yra 12-14 valandų per dieną, ne visą laiką ant kojų. Visą laiką karštyje, visą laiką įtampoje kažkokioje, ar tu galėsi padaryti gerai ar negerai. Ir yra labai sunku, kai tu esi pratęs, kad tau visą laiką komanduoja, tau nuo pirmos klasės labai aiškiai suformuluoja, kad tu turi daryti tik tai ir nieko kito. Ta prasme, ir tu esi įpratęs gauti nurodymus. Tavo visas gyvenimas yra nurodymai ir dabar tu atsiduri erdvėje, kur nebėra nurodymų. Nėra nurodymų. Tu nebežinai, ką daryti. Ateina žmonės, kurie sako, blemba, aš žiauriai kietas, aš žiauriai geras esu. Ok, sakau, žiūrėk, bus 3 patiekalai, mėsa, žuvis ir ten dar kas nors, man reikia prie jo garnyrų. Daržovės yra ten, kruopos yra ten, volia, dirbk. Viskas.
Jie praeina 2 savaitės, sako, aš supratau, kad aš nežinau. Tai mano pirmos savaitės irgi buvo labai panašaus mąstymo, nes aš atėjau prisižiūrėjęs Oliverio laidų ir Ramzaus ir tipo, jo, ir aš taip mokau, man čia viskas okei. Ir kai gavau skusti ir lupti bulvių po 2-3 maišus ir morkų, ir nuvalyti svogūnų, ir česnakų, sakau, o tai kada mes jau čia kepsim steikiukus? Iki to labai ilgas kelias, ta prasme, iki to laiko, kai aš pats patikėjau, kad aš jau galiu kažką padaryti, praėjo kokie 3-4 metai. Ir man šitoje vietoje labai vienas geras buvo momentas, kai aš buvau į Stokholmą išvažiavęs. Aš buvau nuvažiavęs pas Franciną į restoraną mėnesiui pasistažuot ir aš jį mačiau gal 3 kartus per visą tą laiką. Ir kažkas buvo, kad mes servisui turėjom priruošti kopūstų ir, pjaustymas turėjo būti daugmaž kaip popieriaus storumu pavaryti. Tu pasiemi peilį, ten jau visai bandai, belenkaip. Tada ateini ir sakai, chef is this good, o jis tau sako, this is shit, your technique is shit, and you are shit. Okay, thank you, chef. Tu nueini, randi metodą, kaip vis dėlto supjausti tokio storumo, kaip jam reikia. Ir tada supranti, kad tu realiai iš tikrųjų dar labai daug ko nemoki. Arba tu gali nuskęsti su ta mintim, kad tu nieko nemoki, arba jin tave gali labai aukštai išplukdyti ir tada tu labai atsiveri tam, kas yra aplinkui. Ta prasme, tu priemi tada visą informaciją iš karto. Tu nebegalvoji, kad tu kietas ir geras esi, o tu tiesiog stengiasi viską pasiimti, ką gali daugiausiai. Mano santykis su mišku yra nuo vaikystės, nuo kelionių su tėvais, plaukimais, baidarėm, pasivaikščiojimų. Vėliau šitas perėjo dalykas į didelę aistrą skautavimui. Aš jau daugiau nei 20 metų esu su skautais. Vienais momentais tai darai aktyviau, kitais momentais tai darai ne taip aktyviai, nes yra visokių priežasčių, kurios tau neleidžia to daryti. Bet kaip sakant, vienas į kitą tapai skautu, esi juo visą gyvenimą. Tai miškas man yra, jeigu aš esu jame vienas, man tai yra tam tikra meditacijos forma. Tu išeini, tu džiaugiesi tyla, džiaugiesi, kas vyksta aplinkui, žiūri, randi kažkokių naujų dalykų, pamatai daug ką. Ir tiesiog tai yra, vėlgi, tas pats toks smegenų išvalymas nuo tos kasdienybės, kas vyksta kasdieną. Gaila, kad šiuo metu yra pakankamai retas. Formuoja labai daug dalykų, iš tikrųjų, labai daug aplinka formuoja, pasaulis formuoja, tendencijos. Vis tiek, ta prasme, jeigu tu nori kažką tai pasiekti ir padaryti, tai tu negali nematyti, kas vyksta. Tu privalai stebėti, žiūrėti, mokytis, atrasti, nes Lietuvoje mes esame tokioje rinkoje, kur jeigu tu nenustebinsi, tai žmonės pas tave nebeateis. Tas yra keista šiek tiek, nes mes labai daug vaikomės madų, kaip turi būti, nors realiai nežinom iš tikrųjų, kaip turi būti. Kažkas pasaulyje pabandė, padarė ir tada mes bandom kopijuoti iš karto. Ir žmonės dažnai renkasi kažką naujo, įdomaus, nes visą laiką, kas yra naujo, tas yra įdomu. Tik neaišku, ar tai yra iš tikrųjų taip, kaip turi būti. Tai visi šitie dalykai iš principo, tu žiūri, tu matai, tu važiuoji, tu domiesi, tu keliauji. Ir kiekvienas toksai dalykas tau atneša kažką naujo. Bet nebūtina, ta prasme, inspiruot gali ne tik tai kelionės, geras maistas ir dar kažkas tai. Užtenka nueiti į gerą parodą ar į gerą teatrą ir tu turėsi inspiracijos visai dienai ir galvojimo, ką pagaminti naujo. Man labiausiai patinka
kai turi netikėtą produktų asortimentą ir tau reikia iš jo sugalvoti, ką padaryti. Ir tada tu galvoji, jungi iš karto automatiškai skonius ir galvoji, kaip jie turėtų dėrėti. Kartais tau pavyksta, kartais ne. Tai yra šefai, kuriuos seka visas pasaulis, aš taip pat, man jie patinka, aš juos matau, žiūriu, girdžiu, ką jie šneka, ką jie daro. Bet man labai patinka tie šefai iš tikrųjų, kurie turi labai stiprią socialinę atsakomybę prieš žmonės, su kuriais jie dirba. Ta prasme, nes kiekvienas šefas yra, ir tai yra auksinė taisyklė, yra stiprus tik tiek, kiek jis turi stiprią komandą. Neturi stiprios komandos, tu neturi nieko iš principo. Ir kuo toliau, tas manau, kad darysis dar labiau svarbu, nes ateinančios Z, Y, X, Q ir visos kitos kartos taps labai išrankios, o darbas virtuvėj nėra iš pačių lengviausių darbų pasaulyje. Aš visą laiką galvoju apie galutinį rezultatą, bet, ta prasme, iki to rezultato atėjimo yra labai ilgas kelias. Tu pasidarai vieną dalį, tu pasidarai kitą dalį ir tada tu galvoji, jeigu mes tas dvi dalis galime sukirkti kartu, gali gautis kažkas labai įdomaus arba labai nuostabaus. Tai dėl to, sakau, mano tas meniu, jisai toksai, aš jau net stengiuosi prisiminti tik tai pagrindą, ką aš esu pasirašęs savo, kad gaminsiu tai, o visą kitą aš palieku visą laiką erdvės savo fantazijai arba netgi kitų žmonių fantazijai, kad galima kažką pridėti, atimti, dėl to komandai su manim dirbti yra žiauriai sunku. Nes jie manęs klausia, kaip. Aš sakau, žiūrėkit, mes galim padaryti taip arba taip. Bet jūs galite padaryti kaip norite. Ir tada jie patys turi pasirinkti, kaip jie nori pabaigti tą patiekalą arba kaip jį padaryti. Tai čia yra du dalykai, ko aš siekiu iš tikrųjų tuom. Vienas, aš noriu, kad jie išmoktų prisimti atsakomybę už tai, ką jie daro. Kitas, aš juos noriu mokyti kurti. Ir noriu juos išmokyti, kad jie galėtų kurti patys patiekalus, jausdami, kad tai gali būti gerai. Man nepatinka nei rėkaut virtuviai, nei šūkaut ant žmonių, nei duoti labai griežtas instrukcijas, ką dabar turi daryti. Aš noriu dirbti su žmonėm, kurie galvoja visą laiką. Ir galvoja apie tai, kokį jie sukurs patiekalą ir koks jis nukeliaus žmogui. Aš planuoju dabar Sapiegose, kas man yra šiaip labai mielas projektas, su unikalia aplinka. Aš planuoju meniu, kuriame mes padėtumėm žmonėm eiti per meniu ir padaryti tokį meniu, kuriame žmogus turi labai nedaug rinktis. Kur tu jam parodai, kad jeigu jis pasirenka vieną patiekalą, tai jis turėtų rinktis kitą tokį patiekalą, tam, kad vienas patiekalas dėrėtų prie kito patiekalo, kad vienas patiekalas pildytų kitą, kad jie nebūtų visiškai išbalansuoti ir neaišku, kas su kuo, o kad kaip tik atsirastų balansas per visą vakarienę, vyrautų kažkokį arba pojūtis, arba skonis, arba kažkas tokio.